Gerbėjai Zukristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks pirmadienį kovo 8 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jų yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masų dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasytoji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįš, ne žemė dieną gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, garmas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškęs visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, maloniai grįždami per ją. Trejybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame, amen. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Galybių viešpatie, kokius mielos tavo buveinės, viešpatie šventovės kiemų aš trokštų ilgiuosi. Mano širdis ir kūnas gėda iš džiaugsmo, gyvajam Dievui. Net žvirblis namus savo atranda ir kregždėlis das savo jaunikliams prie aukurų tavųjų, galybių viešpatie mano karalių ir mano dievę. Kokie laimingi, kurie tavo namuose gyvena, visada tave šlovindami giesme. Laimingas žmogus užuovėje tavyje atradęs, kurio širdis pakeliui Ziono kalną. Jie eina per Bakos slėnį, laikydami į šaltinių vietovę, tartum ankstyvieji lietus būtų palaimus jį pripildę. Keliaudami jie stiprėja, kol dievų dievą Zionė išvysta. O viešpatie, galybių dieve, išgirst mano maldą, klausykis dieve Jokūbo. Dieve maloniai pažvelk į mūsų skydą, pasižiūrėk į savo pateptojo veidą. Juk viena diena tavo namuose vertesnė, negu tūkstančiai kitoj vietoj. Verčiau per Dievo namus lenkščiau gulėčiau, negu gyvenčiau nedorėlių būste. Juk viešpas Dievas yra ir saulė, ir skydas, jis teikia malonę ir garbę. Viešpat neišykšti savo malonių tiems, kas daro ir darai gyvena. Galybė viešpatė, koks laimingas, kuris tavimi pasikliauja. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Ateikite, kopkime į viešpaties kalną. Ateikite, kopkime į viešpaties kalną. Ateityje išsipylis viešpaties namų kalnas, stovės tvirtai virš kalnų iškilęs ir bus už kalvas aukštesnės.
Visos tautos puls jo linkui, daug tautų ateis bylodamos. Ateikite, kopkime į Viešpaties kalną, į Jokūbo dievų einę, kad jis pamokytų mus savo jo kelio, o mes jo takais eitume. Nes mokymas ateis iš Ziono, iš Jeruzalės Viešpaties žodis. Taip jis išspręs tautų kivirčius, daugelio žmonių bylas išsiaiškins. Jis perkels, jie perkels savo kalavijus ir arklus, o jie ateis į geneklį medžiam genėti. Tauta prieš tautą nebekels kalavijo ir niekas nesimokys kariauti. O namai Jokūbo, ateikite Viešpaties šviesoje, gyvenkim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip pradžioje dabar sudas per amžius, amen. Ateikite, kopdami į Viešpaties kalną. Gėduodami Viešpačiui, garbinkime jo vardą. Gėduokite Viešpačiui, garbinkite jo vardą. Gėduokite Viešpačiui naują giesmę, Viešpačiui gėduok visą žemę. Gėduokite Viešpačiui, garbinkite jo vardą, diena iš dienos jo išganimas kelbkit. Jo garbę tautoms apsakykit, visoms tautoms nuostabiausius jo darbus. Didis yra Viešpas, didžio šlovės jis vertas, labiau už visus dievus, keliantis pagarbų šiurpą. Juk tik stabai visi tautų dievaičiai, o Viešpas dangų sukūrė. Garbė ir didybė jis žėri, grožis ir galia jo šventoviai. Šlovinkite Viešpatį visų tautų šeimos, garbinkite Viešpatės galybę. Atiduokite garbę Viešpatės vardai, atnašą nešini jo kiemus ženkit. Pulkite kniupsti prieš Viešpatį šventą ir didingą, nuo jo artumo tegul sudreba žemė. Skelbkite visoms tautoms. Viešpats yra karalius, jis nepajudinamai tvirtą sukūrė pasaulį, tautas jis bešališkai teisė. Tai džiugauja dangus, tiesi linksmina žemė, jūra tešniokščia ir visa, kas ją pripildo. Laukai su viskuo, kas ten auga, te būna smagus, tai gėda iš džiaugsmo visi gyrių medžiai. Viešpaties artume, nes jis ateina, jisai ateina valdyti žemės. Teis jis teisingai pasaulį, valdys jo tautas atsidavęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip pradžioje dabar sudas per amžius, amen. Gėduokite Viešpačiui, garbinkite jo vardą. Jūs matėte, ką padariau egiptiečiams, kaip nešiau jūs ant erelių sparnų ir pas save jūs atsivedžiau, o dabar jei paklausite mano balsui ir laikysitės mano sandoros, jūs būsite mano nusavybė, brangesnė man už visas kitas tautas. Iš tikrųjų, man priklauso visa žemė, bet jūs būsite mano kunigiška karalystė ir šventa tauta. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Iš tiesų sakau jums, joks pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Iš tiesų sakau jums, joks pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Davido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbę savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų. Ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdant per visą savo gyvenimą. Tu vaikelė būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirmą Viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ir ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Iš tiesų sakau jums, joks pranašas nepriimtinas tavo tėviškėje.
Šlovinkime mūsų gelbėtojo Jėzų, kuris savo mirtimi mums atvėrė išganimo kelią ir prašykime, Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Gailestingasis Dieve, krikštų mums suteikė naują gyvenimą. Leisk mums kasdien panašėti į Tave. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Mokyk mus savo dosnumu džiuginti skurstančius, kad jiems padėdami atrastume Tave. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Padėk mums daryti tai, kas gera, kilnu ir teisinga, ir visa širdimi nuolat Tavęs ieškoti. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Maloningai atleisk už tai, kad nusikaltome Tavo šeimos vienybei. Suteik mums vieną širdį ir vieną sielą. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais. Trumpai atiloje, sakykime, savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, vesk savo žmonės tiesos takais, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo piktamen. Nepaliaujamo gailestingumo Viešpatie skaistink bei stiprink šventąją bažnyčią ir jos žmonės, vadovauk jai savo palaimą, nes be tavęs ji negali gyvuoti. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpas mūsų te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten apie tai amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.